Labą dieną. Šiandien Kauno 9 forto muziejus baigė 4 paskaitų ciklą, skirtą susipažinti su sudėtinga sporto situacija totalitarizmo sąlygomis. Paskutinę šio ciklo paskaitą veda Kauno 9 forto muziejaus ekskursijų vadovas Karolis Sabutis. Paskaitos, kurią girdėsite šiandien, tema aukos ir kolaborantai sportininko likimai karo verpetuose. Jeigu paskaitos metu kiltų klausimų, kviečiame juos rašyti komentaruose. Paskaitos pabaigoje skirsime laiką atsakyti į klausimus. O dabar noriu perduoti žodį Karoliui. Ačiū, Karolina. Labą dieną visiems. Šiandien norėčiau pristatyti paskutinę ciklo paskaitą aukos ir kolaborantai sportininkų likimai karo verpetuose. Taigi 20-ojo amžiaus pirmoje pusė galime apibūdinti kaip ideologijos dominavimo laikotarpį, kuomet skirtingų pažiūrų žmonės remdamiesi tam tikromis ideologinėmis dogmomis stengiasi kontroliuoti kuo daugiau gyvenimo sričių. Tuo pačiu laikotarpiu sparčiai vystėsi ir modernėjo sportas. Gerėjo sportininkų fizinis pasirengimas ir rezultatai, modernėjo infrastruktūra ir vystėsi radio transliacijos. Vis dėlto sportas neišvengė ideologijų įtakos. Šiandien sporto žvaigždės atrodo lyg gyventų galbūt netgi kitame pasaulyje ir susidaro toks įspūdis, jog jos yra tarsi neliečiamos, net jeigu stipriai nusižengtų įstatymams. Žinoma, būta atveju, kai sportininkai netgi didelės žvaigždės turėdavo sėsti į kalėjimą už tikrus arba menamus nusikaltimus ir ne tik kokiose nors karinių chuntų valdomose valstybėse, bet ir demokratinėse valstybėse taip pat. 20 amžiaus 4-5 dešimtmečiai sportininkams buvo labai išaugusi rizika nukentėti nuo režimų, ypač totalitarinių. Vien todėl, kad žmogus buvo sportininkas ir netgi pasiekęs aukštų rezultatų, jo neplenkdavo karo ir represijų gūsiai. Tiesa, buvo ir tokių sportininkų, kurie mielai kolaboruodavo su režimu. Būtent šio pasakojimo metu atskleisiu, kaip sportininkai nukentėjo arba kolaboravo su nacistinės Vokietijos režimu. Sunku pateikti konkrečią statistiką, kiek sportininkų žuvo antro pasaulinio karo kovose, karo belaisvių stovyklose ar nuo totalitarinių represijų. Tai sunku padaryti pirmiausia todėl, kad sunku yra apibrėžti ribas, kaip klasifikuoti sportininkus ir ką jais laikyti. Tarpukariu dominavo mėgėjiškas sportas, kai kurios organizacijos suburdavo tūkstančius mėgėjiškų komandų. Kiek tikslesnė statistika galima pateikti apie sportininkus, kurie dalyvavo olimpinėse žaidynėse. Kaip nurodo žymus interneto portalas Sports Reference, antrojo pasaulinio karo metu žuvo 403 olimpiečiai. Norėčiau taip pat išskirti kelias kategorijas, kaip sportininkai galėjo žūti arba būti nužudyti dėl totalitarizmo sukeltų pasekmių. Pirmiausia, tai tiesioginis nacių persekiojimas, kurį galima skirstyti į dvi grupes. Holokaustą, nukreiptą prieš žydų tautybės žmones, ir kitų tautybių sportininkų persekiojimas, dažniausiai dėl politinių motyvų. Kita kategorija žuvusių tai kaip tiesioginės karo aukos. Tai yra dalis sportininkų stojo į kariuomenę savo norų arba buvo mobilizuoti ir žuvo mūšio lauke. Dalis jų taip pat mirė ir kaip karo belaisviai. Ir dar viena kategorija sportininkų, kurie jau žuvo kaip civiliai, baigė sportininkų karjerą, tačiau buvo nužudyti netiesiogiai, o mirė dėl dirbtinai sukeltų sunkumų, pavyzdžiui, dėl Leningrado blokados. Pirmiausia, norėčiau aptarti sportininkus, kurie mirė nuo nacių persekiojimo rasinių ir politinių pagrindų. Žinoma, daugiausiai nukentėjo žydų tautybės sportininkų, vien todėl, kad antrojo pasaulinio karo metais nacių organizuoto holokausto metu buvo nužudyta apie 6 milijonai žydų tautybės žmonių ir tikrai tūkstančiai jų tarpe buvo aukštesnio ar žemesnio meistriškumo sportininkai.
1933 metais naciai gauna valdžią Vokietijoje ir palaipsniui ėmė diegti totalitarinį režimą visose gyvenimo srityse, tame taip pat ir sporte. Pirmosios represijos buvo nukreiptos prieš žydų ir komunistų sportininkus. Žydų sporto klubams buvo uždrausta varžyti su vokiečių komandomis, o komunistų ir kitų socialistų sporto klubai turėjo dvi išeitis – arba būti uždaryti, arba įsilieti į nacių kuriamas organizacijas. Žydų sportininkai, kurie priklausė vokiečių sporto klubams, buvo šalinami iš jų. Taip pat žydai nebegalėjo atstovauti Vokietijos nacionaliniai rinktiniai jokiose tarptautinėse varžybose. Galiausiai 1938 metais žydams buvo uždrausta sportuoti, o jų klubai ir taip pat rengiami sporto turnyrai buvo uždaryti. Nemažai žydų sportininkų pasirinko emigraciją tokiu būdu, išvengdami tolimesnio nacių persekiojimo. Viena iš jų buvo ieties metikė Marta Jacob, kuri dar iki naciams ateinant į valdžią kelis metus praleido Didžiojoje Britanijoje ir JAV. O 1933 metais bandė grįžti į Vokietiją, bet dėl nacių represinės politikos prieš žydus išvyko į Prancūziją, o vėliau į Nyderlandus. 1935 metais kaip sportininkė grįžo lengvosios atletikos varžyboms į Vokietiją, kur netgi buvo tardoma Gestapo. Po šio įvykio jie išvyko į Pietų Afrikos Respubliką ir į Vokietiją nebegrįžo. Kai kurie žydiškų šaknų turintis sportininkai buvo netgi įtraukti į Vokietijos rinktinę Berlyno olimpinėms žaidynėms. Viena iš jų šuolininkė į aukštį, Gretel Bergman, kurią dar 1933 metais tėvai išsiuntė į Didžiąją Britaniją, kuri po metų laimėjo vietos pirmenybės. Nacijai siekdami sudaryti įvaizdį, jog žydai gali atstovauti nacionaliniai Vokietijos rinktiniai, šantažavo Gretelę Bergman, kad susidoros su jos tėvais ir įtikino ją grįžti atgal į Vokietiją. Jos įtraukimas į nacionalinę rinktinę buvo tikras pasityčiojimas. Ji du metus praleido ruoždamasi pirmenybėms, bet buvo pašalinta iš rinktinės likus vos dviems savaitėms iki Berlyno olimpinių žaidynų starto. 1937 metais ji išvyko iš Vokietijos į JAV, o tuo tarpu kita žydiškų šaknų turinti sportininkė Helena Meyer, kurios tėvas buvo žydas, atstovavo Vokietijos olimpiniai rinktiniai 1936 metais ir iškovojo sidabro medalį fechtavimosi rungtyje. Tiesa, iš karto po olimpiados ji taip pat išvyko į JAV ir į Vokietiją grįžti nesiruošė. Taigi, žydų sportininkai pasirinkę emigraciją išvengė tolimesnio nacių persekiojimo, kuris su kiekvienais metais vis intensyvėjo. 1939 metais, prasidėjus antrajam pasauliniam karui, išsiplėtė geografinės persekiojimo ribos ir antrojo pasaulinio karo metu sportininkai galėjo nukentėti kaip nacistinio režimo aukos, tiek dėl rasinių, tiek ir dėl politinių priežasčių. Taip pat dalis sportininkų dėl gero fizinio pasirengimo buvo mobilizuojami kariuomenę arba stodavo į ją savanoriais. Tai reiškia, kad rizika žūti arba būti sužeistam mūšio lauke tik dar labiau išaugdavo. Minėjau, jog nemažai Vokietijos sportininkų žydų kilmės emigravo iš šalies, tačiau kai kurie iš jų liko, netikėdami, kad naciai su jais pasielgs itin žiauriai. Vienas iš tokių buvo futbolininkas Julius Hiršas, gimęs 1892 metais. Jis buvo pirmas žydų futbolininkas, atstovavęs Vokietijos rinktiniai 1911 metais, o po metų jis atstovavo Vokietijos rinktiniai ir Stokholmo olimpinėse žaidynėse. Mače su Nyderlandais jis pasižymėjo 4 įvarčiais ir tapo pirmuoju Vokietijos, o tuo pačiu ir žydų tautybės žaidėjų, įmušusių 4 įvarčius per vieneras rungtynes. 1914 metais Julius Hiršas įstojo Vokietijos kariuomenę ir joje tarnavo viso karo metu, buvo apdovanotas geležiniu kryžiumi, o jo brolis Leopoldas žuvo kare 1916 metais.
Po karo Julius Hiršas grįžo į futbolo pasaulį, bet 1925 metais baigė karjerą ir toliau dirbo jaunimo komandos treneriu. Deja, bet naciams atėjusi valdžia 1933 metais, Julius Hiršas privalėjo pasitraukti iš sporto. Jau antrojo pasaulinio karo metu, prastėjant žydų padėčiai Vokietijoje, Hiršas išsiskyrė su savo vokietę žmoną, kad apsaugotų ją ir vaikus. 1943 metais futbolo rekordininkas buvo deportuotas į Aušvicą ir ten nužudytas po 2 metų. Iki pat savo mirties Julius Hiršas netikėjo, kad jis taps holokausto auka, nes laikė save tikru Vokietijos patriotu ir manęs esu nusipelnęs šiai valstybei. Nuo nacių persekiojimo nukentėjo ir po Anšliuso 1938 metais prijungtos Austrijos sportininkai žydų kilmės. Vienas iš jų buvo dabartinėje Čekijoje 1883 metais gimęs Fritzas Leoneris Beda. Nors jis geriau žinomas kaip rašytojas, tačiau dar 1909 metais Vienoje jis įkūrė Hakoach futbolo klubą, hebrajų kalba reiškianti jėgą. Tai buvo pirmasis žydų futbolo klubas pasaulyje. Šiek tiek pat dažnai keliaudavo po kitas valstybės – Rusija, JAV ir taip toliau. Kur susilaukdavo daug vietos žydų palaikymo, komandos populiarumas sparčiai augo, o jai atstovavo skirtingų valstybių žydų tautybės futbolininkai. 1924-25 metais pirmajame profesionaliame Austrijos futbolo čempionate Hakoach klubas tapo čempionais. Iki pat Anšliuso tik iš žydų sudaryta vienos ekipa buvo viena stipriausių lygoje. Deja, bet 1938 metais po Anšliuso Hakoach buvo likviduota, o visi jos rezultatai anuliuoti. Klubo įkūrėjui Leoneriui Bedai irgi nepasisekė. Dar 1938 metais jis buvo įkalintas Dachau koncentracijos stovykloje, o vėliau išsiųstas į Buchenwaldą, o iš ten 1942 metais deportuotas į Aušvico mirties stovyklą, kurioje tais pačiais metais buvo nužudytas. Taip pat mirties neišvengė ir vienas iš Hakoach klubo žaidėjų, Austrijos žydas Otto Fischeris, kuris atstovavo šiai ekipai nuo 1926 iki 30 metų. Jis gimė Vienoje 1901 metais ir taip pat dar 7 rungtynėse sužaidė už Austrijos nacionalinę rinktinę. Dar rungtyniaudamas Otto Fischeris tapo ir futbolo treneriu Italijoje, kur 1928-29 metais vadovavo Napolio futbolo klubui. Bet dėl fašistinės Italijos įstatymų Otto Fischeris kaip užsienio valstybės pilietis turėjo palikti trenerio postą, grįžo į Austriją ir baigė futbolininko karjerą Hakoach ekipoje. 1936 metais Fischeris persikraustė į Latviją, kur treniravo Liepojos Olimpija komandą. Net ir turint omeny, kad Latvijos čempionatas toli gražu nebuvo tarp galingiausiųjų Europoje, tačiau faktas, jog jis laimėjo 3 čempionų titulus, nepralaimėdamas ne vienerių rungtynių, rodo jo kaip trenerio gabumus. Deja, bet jo trenerio talentas nebuvo įvertintas egzekutorių, kurie 1941 metais Liepos mėnesį Liepojoje surengė masinės žydų žudynes. Jų metu buvo nužudytas ir Otto Fischeris. Panašiai kaip ir Otto Fischeris, fašistinėje Italijoje futbolo treneriu dirbo kitas buvusios Austrijos-Vengrijos žydas 1896 metais Solte gimęs Arpadas Veisas. Tiesa, tarpukariu jis atstovavo Vengrijos nacionaliniai rinktiniai, už kurią sužaidė 7 rungtynėse. Gana anksti išvyko į Italiją, kur trumpai atstovavo Milano Inter ekipai, bet dėl sunkių traumų anksti turėjo baigti futbolininko karjerą. Užtat jis pasižymėjo kaip gabus futbolo treneris. Treniravo Milano Inter, Bari, Novara ir Bolonija ekipas. O 1930 metais su Inter bei 1936 ir 37 metais su Bolonija ekipomis tapo Italijos čempionu. Nors Italijos įstatymai neleido pirmenybėse dalyvauti Italijos pilietybės neturintiems futbolininkams, tačiau treneriams, jeigu nesama tinkamo italo trenerio, buvo leidžiama dirbti. Kaip talentingas treneris, Veisas dirbo Italijoje iki 1938 metų,
kuomet kopijuodamas Adolfą Hitlerį, Italijos dučė Benito Musolinis įvedė rasinius įstatymus Italijoje, apribojusius žydų teisės. Tai reiškia, jog Arpadas Veisas kartu su šeima privalėjo palikti Italiją. Jis išvyko į Olandiją, kur 1940 metais buvo okupuota Vokietijos. Po 4 metų Arpadas Veisas kartu su žmona ir 2 vaikais buvo deportuoti į Aušvicą ir ten nunuodyti dujų kameroje. Kiek sėkmingesnis likimas laukia kito Vengrijos žydų kilmės futbolininko, Bela Gutmano, žaidusio gynėjo pozicijoje. 1899 metais jis gimė Budapešte. Bela Gutmanas taip pat atstovavo vienos Hakoach ekipai nuo 1922 iki 1926 metų. Vėliau taip pat jis atstovavo kelioms JAV komandams, tame tarpe ir New Yorko Hakoach ekipai, o 1933 metais Bela Gutmanas baigė futbolininko karjerą ir pradėjo neką mažiau sėkmingą trenerio karjerą. Nors ir pasižymėjo gana sunkiu bei neprognozuojamu charakteriu, tačiau buvo labai inovatyvus žmogus. Jis vienas pirmųjų ėmė naudoti itin atakuojamojo futbolo schemą 4-2-4, tai reiškia 4 gynėjai, 2 saugai ir net 4 polėjai. Net ir 20 amžiaus pirmoje pusėje tai buvo laikoma itin nutrūkgalviškų polimų, visiškai neskiriant dėmesio gynybai. Būtent tokia atakuojama į futbolą ir propagavo Bela Gutmanas. Tiek iki karo, tiek ir po jo jis treniravo daugybę futbolo klubų, retai kada užsilikdavo daugiau nei 3 sezonams. Be to dirbo su Austrijos, Vengrijos, Niderlandų, Brazilijos, Italijos, Urugvajaus ir Portugalijos rinktinėmis. Antrojo pasaulinio karo metais Bela Gutmanas gyveno Vengrijoje, kuri buvo nacistinės Vokietijos sąjungininkė. Iki 1944 metų kovo mėnesio, nepaisant antisemitinių Vengrijos įstatymų, jos piliečiai žydai nebuvo siunčiami į mirties stovyklas. Pabandžiusi pereiti sąjungininkų pusę, Vengrija buvo okupuota Vokietijos ir tuomet naciai ėmėsi sparčiai ir masiškai žudyti žydus, kas tarsi sudarė tokį įvaizdį, jog pagrindinis Vengrijos okupacijos tikslas buvo kuo skubesnis žydų sunaikinimas šioje valstybėje, o laikas naciams itin greitai seko. Kurį laiką Bela Gutmanas slėpėsi Rusijoje Ujpešto mieste, bet buvo sugautas ir išsiųstas į darbo stovyklą netoli Budapešto, kur jam neišdildoma neigiamą įspūdį paliko šios stovyklos seržantas. Po karo atsiminimuose Bela Gutmanas teigia, toliau cituoju, mūsų seržantas mokėjo kankinti žmonės. Ar aš buvau futbolininkas, ar sėkmingas treneris, ar aš iš viso buvau žmogus. Niekam tai nerūpėjo, privalėjau tai pamiršti. Citatos pabaiga. Taigi, ši citata tarsi demonstruoja, jog jokie praeities pasiekimai negelbėjo žydų tautybės sportininkų nuo nacių vykdyto holokausto politikos. Pats Bela Gutmanas 1944 metų gruodį pabėgo iš darbo stovyklos ir kelis mėnesius slapstėsi, kol galiausiai Vengrija užėmė Sovietų Sąjungos raudonoji armija. Po karo Bela Gutmanas toliau tęsė sėkmingą trenerio karjerą ir mirė Vienoje 1981 metais. Jeigu Bela Gutmanui pavyko išgyventi holokaustą, bėgant iš stovyklos ir slapstantis, tai tuo tarpu olimpiniam fektavimosi čempionui Endre Kabosui likimas nebuvo toks sėkmingas. Jis gimė 1906 metais Oradėjoje, dabartinėje Rumunijoje, tačiau tarpukario atstovavo Vengrijai. 1932 metais Los Andželo olimpinėse žaidynėse jis laimėjo aukso ir bronzos medalius, o Berlyne 1936 metais iškovojo 2 aukso medalius. 1944 metais jis buvo įkalintas darbo stovykloje, tačiau jam simpatiją jautęs prižiūrėtojas leido pabėgti, o Endre Kabosas prisijungė prie pasipriešinimo judėjimo. 1944 metų lapkritį jis žuvo. Yra kelios jo mirties versijos. Viena teigia, kad jis žuvo vokiečiams susprogdinus tiltą, o kita teigia, kad tiesioginėse kovose su vokiečiais. Neką mažiau nei Vengrijos žydai sportininkai nukentėjo ir Lenkijos žydai. Holokausto metu Lenkijoje buvo nužudyta apie 3 milijonai žydų ir jų tarpe buvo ne vienas šiai valstybei svarbus sportininkas. Tačiau jų nuopelnai nepadėjo išsaugoti gyvybės. Tarp aukų buvo ir patį pirmąjį Lenkijos istorijoje įvartį mušęs futbolininkas Josefas Klocas.
Jis 1906 metais gimė Krokuvoje. Pirmąjį Lenkijos įvartį jis įmušė 1922 metais mače su Švedijos rinktine. Futbolinko karjerą jis baigė po 8 metų, o 1940 metais Vokietijos okupacijos laikotarpiu jis buvo priverstas apsigyventi Varšuvos gete, kuriame po metų buvo nužudytas. Holokaustas stipriai palietė ir Nyderlandų žydus, kurie nepaisant vietinių gyventojų pasipriešinimo žydų persekiojimų, buvo masiškai deportuojami į mirties ir koncentracijos stovyklas rytuose. Turbūt skaudžiausiai Holokaustas palietė Nyderlandų moterų olimpinę gimnastikos rinktinę, kuri 1928 metais namų olimpinėse žaidynėse Amsterdame iškovojo aukso medalius gimnastikos rungtyje. Net 4 gimnastės – Estelle Aksteribe, Leia Nordheim, Hans Pollock ir Judike Simons, bei jų treneris Geritas Claire Koperis buvo nacių nužudyti. Olimpinė gimnastikos rinktinė sudarė 12 sportininkų, taigi buvo nužudyta vos ne pusė olimpinės rinktinės. Visi išskyrus Aksteribe, kuri žuvo 1944 metais Aušvice, buvo nužudyti 1943 metais Sobiboro mirties stovykloje. Tuo tarpu dar viena žydų tautybės gimnastė Elka Delevė sugebėjo išgyventi holokaustą, slapstydamasi nuo nacių persekiojimo. Nacių manija naikinti žydus neaplenkė ir Lietuvos. Galima netgi teikti, kad masinį žydų naikinimą naciai ir pradėjo nuo Lietuvos teritorijos, kurią 1941 metų birželio pabaigoje okupavo vokiečių kariuomenė. Gana greitai įsikūrusios nacistinės struktūros šalyje, pasitelkdamos vietinius kolaborantus holokaustui vykdyti, per 3 metus nužudė apie 200 tūkstančių Lietuvos žydų ir 10 tūkstančių žydų atvežtų iš kitų Europos valstybių. Tarpukario Lietuvoje žydai, kaip ir kitose valstybėse, aktyviai dalyvavo sportinėje veikloje. Todėl tikrai tarp holokausto aukų Lietuvoje buvo ne vienas sportininkas. Norėčiau skirti vieną iš jų, kuris yra susijęs ir su Kauno 9 fortu. Tai vienas iš dviračių sporto pradininkų Lietuvoje, Isakas Anolikas, gimęs 1903 metais Šiauliuose. Jis 2 kartus atstovavo Lietuvai olimpinėse žaidynėse, 1924 metais Paryžiuje ir 1928 metais Amsterdame. Tiesa, medalį iškovoti Anolikui nepavyko, tačiau vien dalyvavimas olimpinėse žaidynėse ir dar 2 kartus iš eilės buvo tikrai reikšmingas įvykis Lietuvos sporte. Nepaisant didelės pagalbos vystant dviračių sporto Lietuvoje, Isakas Anolikas neišvengė nacių persekiojimo. 1941 metais jis buvo priverstas apsigyventi Kauno gete, o 1943 metais buvo sušaudytas Kauno 9 forto teritorijoje. Nuo nacių persekiojimo nukentėjo ne tik žydų tautybės sportininkai Lietuvoje, bet ir etniniai lietuviai. Turbūt įdomiausia futbolininko Romualdo Marcinkaus istorija. Jis 1907 metais gimė Jurbarke ir tarpukariu žaidė futbolą, bei kaip žaidžiantysis treneris vadovavo Lietuvos futbolo rinktiniai. Taip pat Romualdas Marcinkus buvo lakūnas Lietuvos kariuomenėje, o 1934 metais kartu su dar keliais lietuvių lakūnais dalyvavo transeuropinėme skrydyje, kurio metu aplankė 12 sostinių. Viskas ėmė keistis prasidėjus antrajam pasauliniam karui. Tuomet 1940 metų pavasarį Romualdas Marcinkus išvyko į Suomiją, norėdamas padėti šiai valstybei kare su Sovietų Sąjunga, bet kai jis atvyko, karas jau buvo pasibaigęs. Tuomet Romualdas Marcinkus persikėlė į Prancūziją, kuris stojo į jos oro pajėgas, bet ir vėl, dėl ilgo dokumentų tvarkymo proceso, pakariauti prieš vokiečius jis praktiškai nespėjo. 1940 metų rudenį Romualdas Marcinkus persikėlė į Didžiąją Britaniją ir įstojo į karališkasis oro pajėgas. Turėjo apsimesti esas 3 metais jaunesnis, nes priešingų atveju jis būtų buvęs per senas būti pilotu. Marcinkus buvo vienintelis lietuvis tarnavęs Britų oro pajėgose antrojo pasaulinio karo metais.
Jis dažnai rinkdavosi rizikingesnius naktinius patruliavimus, o per 2 metus tarnybos numušė kelis vokiečių lėktuvus. Vis dėlto Didžioji Britanija Marcinkui nekėlė šiltų jausmų dėl blogo oro ir perdėto apsimestinio mandagumo. 1942 metais Romualdas Marcinkus pateko į vokiečių nelaisvę, buvo įkalintas stalage numeris 3 žemutinėje Silezijoje, dabartinėje Lenkijoje, bet nuo pat savo atvykimo aktyviai ruošėsi pabėgimui iš stovyklos. Kartu su kitais kaliniais jis organizavo pabėgimą, dirbo prie dokumentų klastojimo, kurie turėjo padėti slėptis jau pabėgus. Nors 1944 metų kovo mėnesį pabėgimas įvyko, tačiau jis nebuvo toks sėkmingas, kaip tikėtas, nes informacija nutekėjo iš kitų kalinių prižiūrėtojams. Iš 53 pabėgusiųjų išgyveno vos 3. Deja, bet Romualdas Marcinkus nebuvo laimingųjų tarpe. Jis buvo sugautas ir dar tų pačių metų kovo nužudytas gestapo pareigūnų miške netoli Pruščias kaimo, dabartinėje Lenkijoje. Buvusio futbolininko ir lakūno kūnas buvo sudegintas krematoriume. Romualdas Marcinkus nebuvo vienintelis nežydų tautybės žmogus nukentėjęs nuo nacių persekiojimo. Dar 1933 metais, lygiagrečiai su žydų persekiojimu Vokietijoje, nacių organizavo Romų persekiojimą. Nors Romų sportininkų Vokietijoje nebuvo daug, tačiau vienas iš jų buvo didelė žvaigždė. Tai Sinti Romas Johanas Trollmanas, gimęs 1907 metais ir tapęs profesionaliu boksininku 1929. Jis kovėsi vidutinėje ir lengvoje sunkiasvorių kategorijose. Jo populiarumas su kiekvienais metais vis labiau augo, o 1932 metais jis dalyvavo net 19 kovų. Johanas Trollmanas buvo ypač populiarus tarp moterų, vis dėlto dėl savo kilmės jam vis nebuvo leidžiama kovoti dėl čempionų titulų. Bet Johano Trollmano populiarumas taip išaugo, kad net naciai 1933 metais negalėjo ignoruoti jo ir leido dalyvauti kovoje dėl čempionų titulo lengvojo sunkiasvorių boksininkų kategorijoje prieš vokietį Adolfą Vitą. Akivaizdžiai pagal taškus pirmavo Johanas Trollmanas, tačiau teisėjai buvo linkę atiduoti pergalę Adolfui Vitui, žinoma, dėl politinių ir rasinių sumetimų. Vis dėlto publika arenoje sukėlė tokį triukšmą, kad teisėjams teko pripažinti Romų kilmės sportininko pergalę. Naciai nesiruošė ilgai toleruoti Johano Trollmano ir siekė jį pašalinti iš bokso pasaulio. Praėjus vos savaitei iš jo buvo atimtas titulas. Johanui Trollmanui buvo pareikšta, kad jis privalas atsisakyti savo stiliaus, kuris pasižymėjo savotiškų šokių ringę ir turės kautis tradiciniu būdu. Buvo numatyta nauja kova su Gustavu Ederiu, kuriam Johanas Trollmanas privalėjo pasiduoti. Į kovą romų boksininkas atvyko nusidažęs plaukus šviesiai, o veidą išsitepęs miltais. Tai parodijuodamas kabutėse arijų kareivį. Vis dėlto kovą jis pralaimėjo ir nuo to laiko stengiasi, kiek galima būti mažiau viešumoje. Netektilus gyvenimo būdas nuo 1933 metų Johanui Trollmanui neleido tikėtis išvengti nacių persekiojimo. 1939 metais kilus naujai romų persekiojimo bangai, jis buvo priverstas sterilizuotis. Tais pačiais metais jis buvo mobilizuotas į kariuomenę ir po 2 metų sužeistas mūšyje. Johanas Trollmanas grįžo į Vokietiją, kur 1942 metais buvo suimtas gestapo ir įkalintas neaugamo koncentracijos stovykloje. Nepaisant to, kad ir koncentracijos stovykloje Johanas Trollmanas bandė vengti viešumos, tačiau jį atpažino stovyklos komendantas ir vertė jį treniruoti kitus stovyklos prižiūrėtojus. Vėliau kiti stovyklos kaliniai bandė padėti Trollmanui pabėgti, imituojant jo mirtį, tačiau jis buvo atpažintas. Tuomet jam teko stoti į bokso ringą prieš liūdnai pagarsėjusią kriminalinį kalinį ir kapo sargą Emilį Korneliusą. Tačiau pačią bokso kovą gana lengvai Trollmanas laimėjo, bet pažemintas pralaimėjimo Korneliusas nusprendė atkeršyti. Jis iki išsekimo vertė dirbti buvusi boksininką, o kai šis jau nusilpo, nužudė jį kastuvu. Toliau kalbant apie nežydų tautybės žmonės nukentėjusius nuo nacizmo, galima išskirti kelis lenkų sportininkus. Nacių pareigūnai rengdavo specialias
naikinimo arba įkalinimo operacijas tų Lenkų, kurie buvo laikomi tautos elitu. Vienas iš pagrindinių nacių tikslų buvo sunaikinti pavertos tautos elitą, kad pavertoji tauta taptų nepajėgę priešintis, kabutėse, avinų banda. Daugelis Lenkų sportininkų, būdami savo valstybės patriotai, Vokietijos okupacijos laikotarpiu jungiasi prie rezistencinio judėjimo. Vienas iš jų buvo 1932 metų Los Andželo olimpiados aukso medalio 10 km bėgime laimėtojas Janušas Kusocinskis. Antrojo pasaulinio karo metu jis dirbo padavėju, bet slapta talkino Lenkų pogrindžiui. 1940 metais jis buvo sulaikytas gestapo agentų ir po kelių mėnesių Palmyroje netoli Varšuvos sušaudytas. Prie ginkluoto Lenkų pasipriešinimo vokiečių okupacijai prisijungė ir bajoras Henrikas Dobrožanskis, gimęs 1897 metais Jasle buvusioje Austrijos Vengrijos imperijoje. Jis dalyvavo 1928 metų Amsterdamo olimpinėse žaidynėse jojimo rungtyje. Vis dėlto medalio jis neiškovojo, o antrojo pasaulinio karo metu jis prisijungė prie ginkluotos rezistencijos. Ir 1940 metų balandžio 30 dieną per vieną iš susirėmimų su gausiomis vokiečių pajėgomis Dobrožanskis žuvo nelygioje kovoje. Kai kurie Lenkų sportininkai žuvo dar 1939 metais, kovodami reguliariuose Lenkijos karinėse pajėgose. Vienas iš jų buvo Lešikas Lubičius Nišas. Tarpukariu jis buvo fektavimosi meistras ir 1932 metais Los Andželė iškovojo bronzos medalį komandinėse fektavimosi varžybose. Sportas buvo labiau papildoma Lešiko Lubičiaus Nišo veikla. Jis tarnavo Lenkijos kariuomenėje nuo 1918 iki 1939 metų ir mirė mūšio dėl Varšuvos metu. Panašių nuostolių turėjo ir agresoriaus vaidmenį atlikusi Vokietijos kariuomenė. 1939 metais pradėjo antrąjį pasaulinį karą, vokiečiai net nejausdami įsisuko į karo verpetą, tarsi nuo kalno paleista sniego gniūžtė. Su kiekvienais karo metais kariuomenės poreikiai vis augo, nuostoliai didėjo, o išeiti iš karo darėsi vis sunkiau ir galiausiai nebeįmanoma. Fanatiška nacių vadovybė siekė kovoti iki galo, nesuvokė, jog taikos su jų nusikalstama grupuotė niekas nesudarinės. Tik kapituliacija leido nutraukti karą. O naciai manė, kad jeigu vokiečiai nesugeba laimėti karo, tai tegu ir miršta arba būna pavergti. Didėjant karo nuostoliams, ypač nuo 1943 metų, Vokietijos Wehrmachtui ir kitoms karinėms pajėgoms vis labiau ėmė stikti naujokų, kurie būtų tinkamo amžiaus ir fizinės būklės. Jeigu didelė dalis tikrąją tą žodžio prasme mėgėjų sportininkų jau ir taip buvo mobilizuoti kariuomenę, tai nuo daugmaž 1943 metų kariuomenės ir nacių viršūnėlės nusitaikė ir sportininkus, kurie oficialiai buvo mėgėjai, bet realiai visą galvą pranašesni už kitus sporto kolegas. Ir turbūt žymiausias iš fronte žuvusių vokiečių sportininkų, tai šuolininkas į tolį, Karlas Lucas Longas. 1913 metais gimęs vokietis laimėjo sidabro medalį Berlyno olimpinėse žaidynėse šuolio į tolį rungtyje, nusileidęs legendiniam JAV sportininkui Jesse Owensui. Nepaisant nacistinės Vokietijos propagandos nukreiptos prieš juodaodžius sportininkus, Longas užmezgė draugiškus santykius su Jesse Owensu. Pats Karlas Longas nacistinio režimo nepalaikė, bet buvo mobilizuotas į kariuomenę. 1943 metų vasarą mūšė dėl Sicilijos Italiją. Longas buvo sužeistas ir po kelių dienų mirė, jau kaip karo belaisvis, Britų karo ligoninėje. Vis dėlto daugelis vokiečių sportininkų žuvo rytų fronte kovose su Sovietų Sąjungos Raudonąja armija. Šis frontas buvo sunkiausias ir kruviniausias, daugeliu kareivių ir karininkų tarnavusių kur nors Prancūzijoje ir besimėgavusių gyvenimu, bet tarkim prasižengusių išsiuntimas į rytų frontą buvo savotiška bausmė. Vienas
iš jų buvo 1936 metų Berlyno olimpinis čempionas Herbertas Adamskis, greičiausiai Lenkų kilmės. Jis iškovojo aukso medalį dviviečių ir klavimo rungtyje. Ir 1941 metais Adamskis buvo pasiustas į Rytų frontą, kur žuvo kovose gana anksti, dar rugpjūčio mėnesį, kuomet Wehrmachto nuostoliai nebuvo tokie milžiniški kaip vėlesniais metais. Jau minėjau, kad kai kurie sportininkai žuvo antrojo pasaulinio karo metu kaip civiliai, tačiau ne nuo represijų ar tiesioginių karo veiksmų, o labiau kaip dėl ilgalaikių karo sukeltų pasekmių. Čia norėčiau išskirti Leningrado, dabar Sankt Peterburgas, blokados aukas, kuri vyko nuo 1941 metų rudens iki 1944 metų sausio. Dėl bado ligų ir bombardavimų mirė nuo 600 tūkstančių iki milijono Leningrado gyventojų. Jų tarpe buvo ir Rusijos imperijos futbolininkai Sergejus Filipovas ir Michailas Jakovlevas. Abu futbolininkai atstovavo Rusijos rinktiniai 1912 metų Stokholmo olimpinėse žaidynėse. Jie abu gimė tais pačiais 1893 metais ir mirė tais pačiais 1942 metais, sunkiausių Leningrado blokados metu. Daug futbolininkų neteko ne tik inertingai ginklų surėmusios Vokietija ir Sovietų Sąjunga, bet ir futbolo tėvynė Didžioji Britanija. Daugybė šios valstybės futbolininkų buvo įstoję į šalies karinės pajėgas, ypač į karališkasias oro pajėgas. Vien pagal Wikipedia interneto enciklopediją, antrojo pasaulinio karo metu žuvo 88 britų futbolininkai, o pagal Sports Reference svetainę, dar žuvo 14 olimpiečių. Kadangi tarnyba Didžiojo Britanijoje nebuvo tokia griežta ir dažnai ją buvo stojama savanoriškai, toks žuvusių sportininkų skaičius parodo, jog britų sportininkai buvo aukšto samoningumo lygio ir į kariuomenę stodavo savarankiškai ir savanoriškai. Taip pat buvo sportininkų, kurie ne tik vienokio ir kitokio būdu nukentėjo nuo nacistinio režimo, arba karo veiksmų, bet ir kurie aktyviai kolaboravo su nacistiniu režimu. Tai, kad su nacistiniu režimu bendradarbiavo patys vokiečiai ar austrai, tikrai nestebina. Tačiau norėčiau išskirti kelis atvejus, kai su naciais aktyviai kolaboravo ir netgi į nusikaltimus žmogiškumui įsitraukė kitų valstybių piliečiai. Turbūt labiausiai idėjinių nacių galima būtų pavadinti boksininką Robi Leibrantą, iš Pietų Afrikos Respublikos. Jo tėvas buvo vokietis, kovojęs už būrus kare su anglais, o mama – airė. 1934 metais Britų imperijos žaidynėse Leibrantas laimėjo bronzos medalį. 1936 metais dalyvavimas Berlyno olimpinėse žaidynėse jam buvo svajonės išsipildymas, nes boksininkas žavėjosi nacizmu ir Vokietija. Tiesa, laimėti medalio jam nepavyko. Ketvirtfinalio mače Robi Leibrantas įveikė Čekoslovaką Havelką, bet po kovos pastebėjo, jog jo dešinė ranka yra lūžusi. Jam buvo leista dalyvauti pusfinalio mače prieš prancūzą Rožerį Michelotą. Leibrantui buvo suleista nuskausminamoji kokaino dozė, kas šiais laikais visiškai neįsivaizduojama. Boksininkas iš Pietų Afrikos pralaimėjo prancūzui tik taškais. Tiesa, jau dėl trečiosios vietos kovoti medikai jam neleido. Po Berlyno olimpinių žaidynių Robi Leibrantas asmeniškai susitiko su savo garbinamoju Adolfu Hitleriu. Jis pažadėjo Führeriui, kad kovos prieš anglų dominavimą Pietų Afrikoje. Į Vokietiją Leibrantas grįžo po 2 metų, kurioje liko net ir prastėjus antrajam pasauliniam karui. Jis mokėsi Abvero žvalgybos mokykloje ir įsitraukė į diversinę veiklą, kurios metu turėjo būti likviduotas Pietų Afrikos Respublikos prezidentas Janas Mucas. 1941 metais boksininkas grįžta į Pietų Afrikos Respubliką, tačiau jis net nepriartėjo prie Jano Smuco, kad įvykdytų politinę žmogžudystę. Taip pat Robi Leibrantas pervertino afrikanerių pagalbą, kurios realiai jis nesulaukė, o prie šios pronacistinės avantiūros panoro jungtis vos vienas kitas afrikaneris.
Pats Robi Leibrantas buvo sugautas po metų ir 1943 metų kovą nuteistas kalėti iki gyvos galvos. Vis dėlto, 1948 metais, pasikeitus politinė situacija Pietų Afrikoje ir į valdžią atėjus vietiniams naciams, Robi Leibrantas buvo paleistas iš kalėjimo, sukūrė šeimą ir turėjo 5 vaikus, o 2 iš jų davė simbolinę nacistinę reikšmę turinčius vardus. Sūnų pavadino Izan, o tai reiškia iš kitos pusės skaitant nazi, o dukra pavadino Raina ir šį anagramą reiškia Arian, kaip Arijas. Kitas sportininkas paveiktas nacistinės ideologijos buvo Olandas Martinusas Osendarpas. Savo sportininko karjerą jis pradėjo kaip futbolininkas, o bėgimu užsimdavo tik kaip pramoką. Vis dėlto Martinusui Osendarpui vis labiau sekėsi sėkmingai dalyvauti bėgimo rungtyse ir jis susikoncentravo tik į šią sporto šaką. 1936 metais Berlyno olimpinėse žaidynėse jis iškovojo 2 bronzos medalius 100 metrų bėgime ir 200 metrų bėgime. O tai buvo tikrai geras pasiekimas, nes pirmasis vietas dažniausiai šiose rungtyse iškovodavo juodaodžiai bėgikai. 1938 metais Paryžiuje vykusiame Europos lengvosios atletikos čempionate Martinas Osendarpas tose pačiose rungtyse iškovojo jau aukso medalius. Su nacistinė ideologija pirmąjį kontaktą Osendarpas turėjo Berlyno olimpinių žaidynių metu. Būtent jis buvo apžavėtas nacionalsocializmo ideologijos ir 1940 metais vokiečiams okupavus Niderlandus, Osendarpas įstojo į Niderlandų nacionalsocialistų partijas bei savanorių ISS gretas. Taip pat Olandų bėgikas dirbo nacių saugumo policijoje ir aktyviai prisidėjo prie žydų deportacijos iš Niderlandų. Po antrojo pasaulinio karo Osendarpas 1948 metais buvo nuteistas 12 metų laisvės atėmimo bausme už kolaboravimą, bet įkalimo įstaigoje praleido vos 5 metus. Dar viena ten spalvinga asmenybė kolaboravusi su naciais buvo prancūzų futbolininkas Aleksandras Villaplanas. Jis nebuvo koks nors eilinis, atsiprašau, trečiarūšės komandos atsarginių suolo šildytojas, o vienas iš svarbiausių Prancūzijos 20 amžiaus 3-4 dešimtmečių sandūros futbolininkų. Nacionaliniai rinktiniai jis atstovavo 25 kartus, o 1930 metais pirmajame pasaulio futbolo čempionate Urugvajoje netgi buvo rinktinės kapitono. 1932-33 metais atstovavo Antibes klubui pirmajame profesionaliame Prancūzijos čempionate ir įsivėlė į rezultatų klastojimo skandalą. Tačiau atsipirko nežymę baudą. Pamažu Aleksandras Villaplanas įsitraukė į arklių lentynes ir metė futbolą. Žinoma, į arklių lentynes įsitraukė labiau dėl lažybų. Vėliau įsiliejo ir į kriminalinį pasaulį. O kai 1940 metais Vokietijos Wehrmachtas puolė Prancūziją, Aleksandras Villaplanas įsitraukė į žydų turto prievartavimo veiklą ir už tai buvo įkalintas. Bet pasikeitus politinė situacija Prancūzijoje, su naciais kolaboravusios prancūzų institucijos atkreipė dėmesį į Villaplaną ir kitus kriminalinius kalinius, kurie ėmė tarnauti taip vadinamai Prancūzijos gestapo institucijai, kuri naudojo kriminalinius kalinius, kovodamas su rezistencijos dalyviais. Pats Aleksandras Villaplanas specializavosi prekiautojų auksų reketu. Vis dėlto Villaplano netenkino toks darbas ir su padirbtais dokumentais jis išvyko iš Paryžiaus į Pietų Prancūziją 1942 metais, bet po metų buvo vokiečių sugautas ir įkalintas už vagystę. Tiesa, netrukus buvęs futbolininkas buvo paleistas ir vėl ėmė tarnauti naciams, grupuotėje sudarytoje iš Šiaurės Afrikoje gimusių imigrantų. Pas Aleksandras Villaplanas buvo gimęs dabartinėme Alžyre, nors greičiausiai buvo prancūzų kilmės. Apie 3 milijonai prancūzų kilmės žmonių 20 amžiaus pirmoje pusėje gyveno Alžyre. Tikslesnių duomenų apie Villaplano taip sakykime, tikrąją kilmę kaip ir nėra, tuo labiau, kad Prancūzijos įstatymai trukdo sakykime, ją ir išsiaiškinti. Grupuotė, kurios veiklą įsitraukė Aleksandras Villaplanas,
pasižymėjo žiaurumu, reketu ir masinėmis egzekucijomis. 1944 m. vasarą, prasidėjus sąjungininkų išsilaipinimo Normandijoje operacijai, naciai ir jų kolaborantai vykdė masinės žudynes Prancūzijoje, kurių metu nužudydavo tikrus arba menamus rezistencijos dalyvius. Pats Vilaplanas išviliodavo iš būsimųjų aukų pinigus, žadėdamas gyvybę, o vėliau vis tiek gavęs pinigus žmonės nužudydavo. Dėl savo žiaurumo jis buvo pramintas SS Mohamedu ir užsitarnavo SS Untersturmführerio laipsnį. 1944 m. birželio mėnesį dalyvavo Musadino miestelio žudynėse, kurių metu buvo nužudyti 52 žmonės, o kai kuriuos iš jų asmeniškai nužudė pats futbolininkas. Ir Aleksandras Vilaplanas liepto galo priejo 1944 m. gruodį. Jis buvo teisiamas už karo nusikaltimus, kaltinamas 10 žmonių nužudimu. Buvusiam rinktinės kapitonui teismas paskyrė mirties bausmę, kuri buvo įvykdyta antrąją kalėdų dieną tų pačių metų. Taigi, apibendrinant, galima padaryti keletą išvadų, kurios liečia sportininkų likimą, susidūrus su totalitarizmu ir karo siaubu. Sportininkai buvo daugiau ar mažiau įtraukti į represijas, žudynes ir karo veiksmus. Dažniausiai tai nutiko prieš jų pačių valią, jau nekalbant apie tūkstančius nežinomų ar mažai žinomų sportininkų mėgėjų, karo buvo paliestos ir sporto žvaigždės. Jų laimėjimai jiems negarantavo saugaus gyvenimo, tai pirmiausia lietė žydų tautybės sportininkus, kurie nacių įstatymais buvo šalinami iš sporto, o vėliau ir fiziškai naikinami, nesvarbu, ar jie buvo eiliniai mėgėjai ar olimpiniai čempionai. Žydų sportininkai nebuvo vieninteliai nukentėję nuo nacių represijų. Ne vienas sportininkas buvo nužudytas už antinacistinę rezistenciją, o dar daugiau jų žuvo antrojo pasaulinio karo frontuose. Nuostolių turėjo ir pati Vokietija, kuri mobilizavo sportininkus į kariuomenę, kas atspindėjo jų ideologijos dėsnius, kad sportas yra tramplinas į karinį pasirengimą ir patį karą. Dalis sportininkų patikėjo nacistinę ideologiją, gana artimai kolaboravo su nacistinėmis represinėmis struktūromis ir netgi padarė nusikaltimų žmogiškumui. Taigi, nepaisant to, kad sportininkai turėjo džiuginti milijonus gerbėjų savo nuostabiais pasirodymais, tačiau pasaulinės politikos vėjo gūsiai juos įsukdavo į savo verpetus ir neretai pražudydavo. Ačiū už dėmesį. Taip, dėkoju, Karli, už paskaitą. Matau, jog mūsų žiūrovai klausimų jokių neturi. Tai norim padėkoti visiems, kurie klausėsi šio paskaitų ciklo. Kviečiame dalyvauti ir kitose mūsų paskaitose. Artimiausia jau šį penktadienį, gegužės 28 dieną, 14 valandą. Paskaitoje pavadinimu, kaip iškilo ir ką įamžino Kauno 9 forto memorialinis kompleksas, muziejininkas istorikas Modestas Kuodys pasakos apie vėlyvojo sovietmečio atmosferą Lietuvoje ir Kaune. Dar kartą dėkoju ir iki pasimatymo. Ačiū visiems uždėmesi, ačiū visiems klausiusiems.